Gerbėjai Zikristi, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks vasario 19 dieną. Viešpatie, atverk man lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Gerbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasia. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. O kad išgirsime šiandien, ką viešpat byloja, nebūkite kieta širdžiai. O kad išgirstumėte šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. Ateikite džiaugsmingai viešpačių gėdokim, šaukim iš džiaugsmų mūsų išganimų uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. O kad išgirstumėte šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klopkime prieš viešpatį mūsų kurėją, juk jis mūsų dievas, mes to ta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. O kad išgirstumėte šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje maso diena. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. O kad išgirstumėte šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. Per 40 metų atgrasi toj kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano keliu jie negerbė, todėl iš rūšiai prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atversą šalį. O kad išgirstumėte šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžia, dabar ir visados ir per amžius. Amen. O kad išgirstumėte šiandien, ką viešpats byloja, nebūkite kieta širdžiai. Teisybė saulė, Kristau, jau, sklaidyk į sielos sutemas. Šviesa dorybių te sugrįš, nes žemė į dieną gražinė. Laiminga laika dovanok, širdim suteikia atgailą, tai jas maldoj panirusias, gerumas savo perkeičia. Padėk atgailaujantiems, iškest visus nepriteklius. Nes tavo didžios dovanos kaltybių našto lengvina. Diena tu tavo ištarti, atgyja visą tavyje, ir mes šią dieną džiaugiamės, malonin grįždami prie. Trejybė gailestingąją, pasaulis visą šlovina. Malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Sukurk man tyrą širdį, o Dieve, manyje atsidavusią dvasę atnaujink. Sukurk man tyrą širdį, o Dieve, manyje atsidavusią dvasę atnaujink. Pasigailėk manęs, Dieve, iš savo gerumo, iš savo begalinio gailestingumo. Sunaikink maištingus mano darbus. Nuplauk ir namazgok mano kaltę, nuvalyk nuo manęs mano nuodėmę. Savo maištingus darbus aš gerai pažįstu. Nuolat man prieš akis mano nuodėmė. Tau tik tai tavas nusidėjęs, dariau, ką laikai tu piktybę. Todėl kaltini mane tu teisingai ir teisingai teisme pasmerksi. Iš tikro, su kalte esu užgimęs, mano motina nuodėmė mane pradėjo. Tu trokšti tiesos ir nuo širdumo, ta širdies gelmėje išminties mane pamokyk. Apvalyk mane į zopų ir būsiu tyras, nuplauk mane ir būsiu baltesnis už sniegą. Leisk man išgirsti džiaugsmo ir linksmybės žinę. Kaulai, kuriuos išvarginai, te pradžiunga. Nugręžk savo veidą nuo mano nuodėmių ir panaikink visas mano kaltybės. Sukurk man tyrą širdį, o Dieve, manyje atsidavusią dvasę atnaujink. Neatstumk manęs nuo savo artumo, netimk savo dvasę šventosios. Išganimo džiaugsmą man vėl sugražinki. Dvasios saulumas mane te palaiko. Vesi maištautojus į tavo kelią, nusidėlius pas tave sugražinsiu. Iš kraujo kalties mane išlaisvinki,
Dieve, mano išganimo Dieve, tuomet mano liežuvis tavo teisumus skonėsis. Viešpatie, atverk mano lūpas ir mano burnas skelbs tavo šlovę. Juk džiausmą tau teikia neaukos, deginamosios aukos, jeigu jas ją atnašaučiau, tu nepriimtum. Dievui tikroja auka tai širdis sugrūdus, širdies sugrūdus yra kilaujančius Dieve, tu neatstumsi. Būk dosnus Zionui iš savo gerumo, tebus atstatytos Jeruzalės sienos. Tada tau patiks mūsų teisės aukos, deginamos atnašos ir smilkinamosios aukos, ant tavo aukuro jaučius tada atnašausim. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius amen. Sukurk man tyrą širdį, o Dieve, manyje atsidavusią dvasią atnaujink. Džiugauk Jeruzalė, daug tautų ateis pas tave ir šlovins Viešpatį. Džiugauk Jeruzalė, daug tautų ateis pas tave ir šlovins Viešpatį. Te kalba visa tauta apie Viešpatį didybę, Jeruzalė jį te išpažįsta. O Jeruzalė, šventasis mieste, jis nublakė tave už tavo rankų darbus, bet teisiųjų vaikų pasigailės vėliai. Išpažink Viešpatį, nes jisai geras, šlovink amžių karalių, kad tavyje jo padangti būtų su džiausmu atstatyta. Visus tavo tremtinius te pradžiugina, tavo kentžinčius te paguodžia, per visas kartas ateinančiais amžiais. Visiems žmonėms pakraščiams nušvis šviesa spindulinga, daug tautų ateis pas tave iš tolybių. Gyventojai žemės pakraščių tolimiausių, patraukti prie tavęs Viešpaties Dievo vardo, savo rankose nešdami dovanas dangaus karaliui. Kartą po kartos kėdos tavie džiaugsmų giesmę, amžiai tvers išrinktoji miesto vardas. Todėl eik ir džiaukis vaikais teisiųjų, nes jie bus sugražinti ir amžių Viešpatį šlovins. Palaiminti visi, kurie tave pamilo, palaiminti besidžiaugintis tavo gerovę. Mano dvasia šlovina Viešpatį, didįjį karalių. Jeruzalė bus atstatyta, kaip jo namai amžinieji. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Džiugauk Jeruzalė, daug tautų ateis pas tave. Ir šlovins Viešpatį. Šlovink savo Dievą Zionę, jis siunčia savo žodį žemėj. Šlovink savo Dievą Zionę, jis siunčia savo žodį žemėj. Šlovink Jeruzalę Viešpatį, šlovink savo Dievą Zionę. Jis juk stiprina sklašius tavo vartų, tavo vaikams suteikia palaimą. Įtvirtina taiką prie tavo sienų. Geriausiais kviečiais tave maitina. Siunčia savo žodį žemėj, ką jis sako, tad greit ir vyksta. Apkloja žemės sniegu, tartum vilna, šauna lyg pelenus beria. Meta krušos ledus kaip kasnius, kas gali pakelti jos siunčiamą speigą. Pasiunčia žodį ir ledai sutirpsta, liepia vėjui pūsti ir vanduo sruvena. Jis paskelbė savo žodį Jokūbui, savo įsakus ir įsakus Izraeliui. To jis nepadarė jokiai kitai tautai, ne viena jo įsakų nežino. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Šlovink savo Dievą Zionę, jis siunčia savo žodį žemėj. Ir savo kančią. Mano tarnas nuteisins daugelį, prisijims jų bausmę už kaltes. Aš duosiu jam dalę tarp didžiūnų. Su galiūnais grobiu jis dalinsis, nes jis save atidavė mirčiai ir buvo priskirtas prie nusidėjėlių. Jis prisijėmė daugelio nuodėmių ir užsistojo už nusidėjėlius. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Ir kalbų apgaulingų.
Nuo medžiotojų kilpos. Garbi Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos, pamatęs nuogą aprenk jį ir net suk nugaro savo artimui, tada tartum aušra užtekės tavo šviesa, o tavasis teisumas žengs pirmą tavęs. Pamatęs nuogą aprenk jį ir net suk nugaro savo artimui, tada tartum aušra užtekės tavo šviesa, o tavasis teisumas žengs pirmą tavęs. Šlovė Viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą savo tarno Dovido namuose. Kai nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandrą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui. Juk leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumų ir teisumų jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu eisi pirmą Viešpatį, jiem kelio nutiesti. Tu mokysi žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmių atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančias tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnis pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius amen. Pamatęs nuogą, aprenk jį ir nesuk nugaros savo artimui, kada tartum aušra užtekės tavo šviesa, o tavasis teisumas žengs pirmą tavęs. Melskime mūsų išganytoje Kristų, atpirkusi mus savo mirtimi ir prisikelimu, bei nuolankiai prašykime jo, pasigailėk mūsų Viešpatie. Pasigailėk mūsų Viešpatie. Tu keliavai į Jeruzalę kentėti ir žengti į savo garbę, vesk savo bažnyčiai amžinąsias velykas. Pasigailėk mūsų Viešpatie. Ant kryžiaus iškeltas tu norėjai būti pervertas kareivio ietimi. Gydyk mūsų žaizdas. Pasigailėk mūsų Viešpatie. Savo kryžių pavertė gyvybės medžiu, dosniai teik jo vaisių gimusiems per krikštą. Pasigailėk mūsų Viešpatie. Kavodamas ant kryžiaus medžio, atleidai atgailaujančiam nusikaltėliui, būk gailestingas mums visiems nusidėjėliams. Pasigailėk mūsų Viešpatie. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Pasigailėk mūsų Viešpatie. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Mūsų pradėtus atgailos darbus paremk Viešpaties savo malonę, kad išorinę savitvardą lydėtų ir nuoširdus vidaus nusiteikimas. Prašom per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpas mus te palaimino, te saugo nuo visokio blogio ir te nuvedė amžiną gyvenimą. Dėkojame visiems už bendrą maldą bei buvimą kartu.